Jūs galite pažinti Tairaną, kad jūs vienas kitą atradote. Pažinote tarp milijonų žmonių. Pažinote, atpažinote. Sakė, wow, jinai turi būti man skirta. Ir jis turi būti man skirtas. Čia yra meilės paslaptis. Aš noriu būti su ja, su juo amžinai, visą gyvenimą. Prisiekiu visada būti tavo artumoje, kai laimė lydės, ar pragarą suspaus, kai sveika dar vers, ar liko su jumis, visą gyvenimą. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Oh my god.